Sveiki visi, pradedam šį epizodą su El Salvadoro Bitcoin kalėdinė eglute. O šią savaitę kriptovaliutų rinka pradėjo nuosmukiu, kuris sukėlė didžiulę paniką tarp naujesnių investuotojų. Bitcoin ir Ethereum kartu su platesnė rinka susidūrė su FUD, žiniomis grindžiama baime, kurią daugiausiai pajuto investuotojai. Prisijungė prie rinkos per pastaruosius 2-3 mėnesius. Nauji investuotojai dažnai nėra susidūrę su vidutinio dydžio korekcijomis, o tai sukelia emocinį pardavimą ir dar labiau gilina nuosmukį. Istoriškai tokios situacijos sukuria puikias galimybės banginiams ir reikliams, taip vadinamiems stambiems investuotojams, kurie užpildo pozicijas už sumažintas kainas. Korekcijos dažnai yra laikinos, o rinkos atsigavimas gali prasidėti, kai rinkoje sumažės panika. Šią savaitę taip pat pasiekėme naują reikšmingą etapą Bitcoin istorijoje. Daugiau nei 31% visų žinomų Bitcoin atsargų dabar yra valdoma vyriausybių, ETF fondų ir tokių įmonių kaip MicroStrategy. Palyginimui pernai šis skaičius buvo tik 14%. Tarp lyderių ir toliau dominuoja MicroStrategy, kuri ką tik pranešė apie dar 5262 bitkoinų įsigijimą gruodžio mėnesį, investuodama $561 milijoną $. Vidutinė pirkimo kaina siekia net daugiau nei $106,000 $. MicroStrategy dabar turi 444 262 bitkoinus, o bendra investicijų vertė siekia $27,7 milijardus $. Instituciniai žaidėjai tampa vis didesnė rinkos dalimi, o tai žinoma gali padėti stabilizuoti kainų svyravimus, iki tol, kol jie patys nenuspręs parduoti. Be to, bitkoinas tampa vis labiau centralizuotas keliose didelėse įstaigose, kurios gali lengvai kontroliuoti bitkoino rinką. Dar viena įdomi naujiena. Australas Craig Wright, kuris dažnai teigia esąs bitcoin kūrėjas Satoshi Nakamoto, neseniai sulaukė Jungtinės karalystės aukštojo teismo sprendimo už teismo nurodymų nepaisymą. Wrightui skirta 12 mėnesių laisvės atėmimo bausmė sustabdyta 2 metams ir 145 000 svarų bylinėjimosi išlaidų. Šis sprendimas dar labiau diskredituoja Wright pretenzijas, kad jis yra Satoshi Nakamoto, kurias jau anksčiau atmetė tiek teismai, tiek kriptovaliutų bendruomenė. Toliau naujienose platforma Rumble. Rumble skirta vaizdo turinio patalpinimui paskelbė apie reikšmingą partnerystę su Tether, kuris investavo $775 milijonus. Tether įsigijo 103,3 milijonus Rumble akcijų, už kiekvieną už jų mokėdama $7,5. Dalį gautų lėšų Rumble planuoja skirti augimo iniciatyvoms ir savo akcijų supirkimui. Rumble taip pat planuoja integruoti kriptovaliutų mokėjimus, tokius kaip Bitcoin ir USDT, suteikdama galimybę turinio kūrėjams priimti dovanas kriptovaliutomis. Dar viena didelė finansinių paslaugų platforma Robinhood perka Bitstampą už maždaug $200 milijonų $. Robinhood yra labai populiari platforma tarp paprastų investuotojų Amerikoje, o Bitstampas tai Europos kriptovaliutų brokeris ir Ripple partneris. Šis sandoris suteiks Robinhood prieigą prie Bitstamp klientų bazės Europoje ir visame pasaulyje. Be to, Bitstamp ruošiasi paleisti derivatyvų išvestinių finansinių priemonių prekybos platformą ant XRP ledgerio, kuri galėtų tapti pagrindiniu katalizatorium XRP kainos augimui. O Robinhood platforma leis paprastą prieigą prie šių finansinių įrankių, ne tik paprastiems investuotojams, bet ir institucijoms. And if you think about a business or an institutional investor, they also want access to the things we offer. You know, they want 24-hour access to the equity markets, and want industry-leading margin rates, a great customer experience. So over time, I do think you'll see us branching more out into serving other types of customers, not just retail, but also businesses and institutions. And, you know, to that end, we announced an acquisition of Bitstamp, a global crypto exchange. One of the things that's very attractive about that business is that it's not just international, but also institutional. It gets us access to an entirely new customer base that we're not directly serving today. I think we can do more and more of that over the next 10 years. We are launching our own derivatives exchange in the next few months. So
that's something we are most excited about and really hope to cooperate closely with Ripple there as well. In final stage of integration of really some top 30 commercial banks globally on Bitstamp as a service. So these commercial banks will offer crypto through Bitstamp. So that's definitely something we are very proud of. O kad įsivaizduotumėte, kokio didumo ir reikšmingumo yra derivatyvų rinka, mes galime pažiūrėti šį paveiksliuką ekrane, kuris pristato būtent visą pasaulio turtą ir visas rinkas. Taigi mes matome čia kriptovaliutų visą rinką, kuris sudaro 2,82 trilijonus. Čia įskaitant visas monetas, meme coinus ir shitcoinus, absoliučiai visas monetas. Taigi toliau einam žemyn, mes matome valiutas, doleris, euras, Kinijos juanas. Toliau aukso rinka, kuri yra 11,5 trilijonų. Čia dar apačioje matome visų milijardierių turtą pavaizduotą, kuris sudaro 12,7 trilijonus. Dar einame žemiau, yra S&P 500 visas akcijas ir kokia jų yra vertė. Ir jų vertė yra 36 trilijonai. Dar žemiau mes matome visas akcijų rinkas bendrai paėmus. Čia pasaulinė skola, nekilnojamas turtas 259 trilijonai. Ir apačioje mes prieisime prie derivatives rinkų ir kaip matome, tai yra pati didžiausia rinka pasaulyje, kurią sudaro 1,2 kvadrilijono Jungtinių Amerikos dolerių. Taigi palyginimui, patys matot kriptovaliutų rinką, šitie maži 7 kvadratėliai, o kiek tų kvadratėlių yra derivatives rinkoje, jūs patys matot. Taigi visa ši rinka ir visas kitas turtas pavaizduotas šiame ekrane keliauja į blokų grandinę. Ir jeigu jūs dabar investuojate jau į tokias blokų grandines, kurios būtent užsiema šio turto tokenizacija, tokias kaip XRP Ledgeris, XDC, Hedera, Algorand, tai jūs esate labai anksti ir manau, kad būsite sėkmingas investuotojas, jeigu turėsite pakankamai kantrybės išlaukti, kol tai atsitiks. Ir kaip matome iš naujienų, tas jau vyksta, tokenizacija prasidėjo po truputį ir kuo toliau tuo jį spartės. Taip pat šį mėnesį matome, kad XRP vis populiarėja tarp investuotojų ir tapo labiausiai prekiaujamu altcoinų Binance platformoje. O tai rodo, kad investuotojams vis labiau ir labiau patinka naudingumo monetos. Tai viskas šiandien. Ačiū, kad buvote kartu su manimi. Nepamirškite paspausti nykštį, prenumeruokite kanalą, dalinkitės video su draugais ir linksmų jums švenčių. Iki kito karto.